Gerbiami draugai, 2021 m. rugsėjo 10 d. Vilniaus katedros aikštėje įvyko šeimų sąjūdžio mitingas. Mitingo rezoliucijoje buvo pareikalauta atstatydinti kai kuriuos ministrus ir, svarbiausia, atsisakyti vadinamojo galimybių paso. Galimybių pasas, dalyvių nuomonė, apriboja žmogaus teises. Tai yra tie, kurie nenorėjo vakcinuotis, negalėtų gauti galimybių paso ir jiems bus apribotas įėjimas į kai kurias įstaigas. Tačiau reikia atsižvelgti į tai, kad vis daugiau vyriausybių ima skatinti būtent privalomą vakcinavimą. Todėl, kad pasaulyje kyla ketvirtoji COVID-19 pandemijos banga. Lietuvoje kasdien jau naujų užsikrėtimų skaičius siekia 8-9 šimtus. Kasdien pradeda mirti vis daugiau žmonių, jau greitai bus pasiekta 10 atvejų riba. Vadinasi, šeimų mitingo dalyviai kovoja už savo žmogaus teisę užkrėsti kitus. Man atrodo, kad čia nuoroda į žmogaus teises yra gan demagogiška. Žinoma, vyriausybė turėtų vengti tiesioginės diskriminacijos, tačiau tokia priemonė visuotinis vakcinavimas šiaip ar taip yra reikalinga ir čia nereikia sąmokslų teorijų. Jeigu pandemija būtų išgalvota specialiai kažkieno, kad sumažintų, tarkim, gyventojų skaičių žemėje, kuris tikrai yra labai didelis, tai būtų pradėję nuo Kinijos. COVID-19 pirmą pradėjo sklisti būtent iš Uhanio laboratorijos. Tai ką, Kinijos vyriausybė tokiu būdu siekia sumažinti savo pačių gyventojų skaičių, ji to beveik ir nepasiekė, kadangi kovojo labai ryštingai. Yra teigiama, pakartojant kai kurių vakariečių konspirologų teorijas, kad neva galimybių pasas įveda kažkokį totalinį sekimą, kuris jau viršyje Džordžo Orvelo aprašytai jo antiutopijoje 1984 ir tam būtina pradėti ryštingai priešintis. Taip gali kalbėti tik tai žmonės, neišmanantis, kaip veikia slaptosios tarnybos. Slaptosios tarnybos be jokio galimybių paso jau seniausiai, maždaug 20 metų visame pasaulyje, būtent pradedant labiausiai civilizuotomis ir techniškai išvystytomis šalimis, įvedė pamažu totalinį sekimą, tikrai tokį, kurio negalėjo įsivaizduoti vargšas Džordžas Orvelas. Totalinis sekimas vyksta visur, remiantis visų pirma techninėmis priemonėmis, tai yra ne vien stebėjimo kameros, bet ir kiaurai materialinius kūnus skenuojantis radaras. Visa tai yra technologija amerikietiška. Pats išleidau 2015 metais, kuri vadinasi sekimas asmeninis liudijimas. Ją galima rasti pagrindinių Lietuvos miestų bibliotekose, įskaitant Visaginą ir Alytų. Taip pat pateikiu nuorodą į internetinę šios knygos versiją, čia žemiau šio vaizdo įrašo aprašyme. Be techninių priemonių veikia plačiausio masto agentūra, tai yra slaptieji agentai priklausantis visoms slaptosioms tarnyboms. Daugiausiai jų turi kriminalinės policijos biuro operatyviniai darbuotojai, daug mažiau valstybės saugumo departamentas ir visos kitos tarnybos, finansinių, taip pat specialių nusikaltimų tyrimo tarnybos, visos privačios sekimo firmos, visi atsistatydinę darbuotojai, kurie išėjo iš tarnybos. Visa tai yra didžiulė slaptų agentų armija, jeigu paskaičiuoti, tai maždaug gautųsi taip. Lietuvoje dabar gyvena maždaug 2,8 milijonai gyventojų, iš jų, mano paskaičiavimais, visų slaptųjų tarnybų agentų kartu paėmus turėtų būti maždaug 120-130 tūkstančių, įskaitant vaikus mokyklose. Vilniuje, kuriame dabar gyvena maždaug 560 tūkstančių, tokių agentų turėtų būti kokie 80 tūkstančių, 70 tūkstančių, plius minus. Kituose miestuose mažiau. Tai yra tokia kolosali armija, kad slaptosios tarnybos kiekvieną žmogų gali stebėti tiesiog per mikroskopą ir jokie papildomi galimybių pasai tam nereikalingi. Nors, aišku, jie šiek tiek palengvintų darbą. Todėl, jeigu filosofė Nida Vasiliauskaitė taip rūpinasi tuo, kad gali būti įvestas galimybių pasas, tai jai galima pasakyti, kad jinai pati per mano išvardytas priemonės, tame tarpe ir per kai kurios žmonės, visai šalia jos, visai netoli jos, yra sekama, gal kokius 10 metų, gal mažiau nuo to laiko, kada jinai pradėjo reikštis kaip kažkokia tokia nonkonformistiškai mąstanti. Jeigu kam nepatinka Tėvynės sąjungos Lietuvos konservatorių partija ir jos valdymas,
Tai puldinėjant ją, nereikia griebtis demagogijos. Rūta Janotienė 1914 metais išleido puikų bestselerį apie Vytauto Landsbergio ir Landsbergių šeimos moralinį veidą, knyga vadinasi Dinastija. Tačiau matome, kad kažkodėl jokių praktinių pasekmių Landsbergiui, Landsbergių šeimai neįvyko. Rūta Janotienė parašė dar taip pat bestselerį Raudonoji dalia apie Dalios Grybauskaitės aiškę kagibistinę praeitį. Iš karto kažkokie anonimai, matomai iš Rusijos, išvertė į anglų kalbą ir Europos parlamente išdėliojo ją į parlamentarų pašto dėžutes. Jokių pasekmių. Ir kodėl gi tai? Nors turėtų kilti didžiausias skandalas. Vertimas buvo padarytas be Rūtos Janotienės žinios. Taip pat Zigmas Vaišvila labai bombarduoja Dalią Grybauskaitę jos kagibistinę praeitimi. Jokių pasekmių taip pat. O reikalas tas, kad prikišti šitiems žmonėms, Landsbergiui, Grybauskaitė, kokią nors antivalstybinę, neatitinkantį nacionalinių tautos interesų veiklą, visiškai nėra įmanoma. Geopolitinė Lietuvos padėtis yra tokia, kad tenka ginantis nuo spaudimo iš rytų labai susitapatinti, suartėti su vakarų pasauliu. Galbūt perlenkiama yra lazda tradicinės šeimos klausimų, lengvų narkotikų legalizavimo klausimų ir panašiais. Tačiau be pačios tendencijos valstybė gali neišgyventi, jeigu tik tai, tarkim, kada nors tolimoj ateity, Jungtinės valstijos tikrai degraduos iki antrarūšės, trečiarūšės valstybės, o Europos Sąjunga ir NATO suirs. Kinijai šitie pavojai negresia. Jungtinių Amerikos valstijų geopolitinėje doktrinoje Kinija yra pagrindinis geopolitinis priešininkas. Putino Rusija yra priedas tik tai prie to. Abi šalis galima pavadinti diktatūrinėmis, fašistinėmis, labai pavojingomis, ypač Kinija žinoma. Bet ir be Kinijos pakanka pasaulyje tokių pačių tendencijų. Todėl Lietuva negali sau leisti atsiskirti nei nuo NATO, nei nuo Europos Sąjungos. Kartas nuo karto keliamas klausimas apie KGB darbuotojus. Labai daug pluša Rūta Janotienė, nurodydama Lietuvos Seimo pirmininkės Viktorijos Čmilytės Nilsen šeimos kagibistinę praeitį. Bet ir Čmilytė negalima visiškai dabar nieko prikišti, kad jinai ką nors veiktų priešingai valstybės interesams, taip pat kaip ir Grybauskaitė, taip pat kaip ir visi kiti vadinamieji persikrikštyje komunistai. Nieko jiems neįmanoma politiniu požiūriu prikišti. O daromas taip pat ir faktinės klaidos. Antai advokatas Kęstutis Skribys teigia, kad Norvegijoje nacistiniam kolaborantui žinomam rašytojui Knutui Hamsunui nėra paminklo. Deja, paminklai vis dėlto yra, ar paminklai, ar pora atminimo ženklų, būtent kaip rašytojui, o ne kaip kolaborantui. Kaip kolaborantas prieš jį 1948 metais pradėta baudžiamoji byla, tačiau dėl silpnos sveikatos jis buvo paguldytas į ligoninę ir po 4 metų 1952 metais ten mirė. Jo sveikata buvo silpna. Tačiau kaip rašytojas, jis yra pagerbtas visai oficialiai Norvegijoje. O prieš ką kovoja demagogai? Jie kovoja prieš niekšus. Rugsėjo 10 mitingo dalyviai, kai kurios moterys, skundėsi, kad vyriausybė neatsižvelgia į šeimos sąjūdį, neklauso jų reikalavimo. O ką? Tai yra normali konservatorių taktika. Jie yra nuo seno, nuo sąjūdžio laikų pasisavinę tikrų patriotų vaidmenį ir laiko galima visus kitus mokyti ir kitais manipuliuoti ir kitus protinti. Jeigu nesupranta, naudojama policija ir taip toliau. Kodėl nepasikvietus šeimų sąjūdžio tarybos narius Raimondą Grinevičių, Artūrą Orlauską ir mitingo dalyvius? Pasikalbėjimui. Kita vertus, demagogiškai yra sakyti, kad o kodėl Šimonytė ar Čmilytė nesusitiko tiesiogiai su mitingo dalyviais. O todėl, kad jūs mitingo dalyviai kliovėtės policiją, kuri pati siunčia provokatorius ir jų nešalinate. Apeliuojate į policiją, į Vilniaus apskrities policijos komisarą Saulių Gagą, kuris puikiai žino visus provokatorius minėje, kas atvežė ir padėjo prie elektrostulpo vėl du nedidelius maišus su plytgaliais, nebuvo panaudoti, kadangi matomai tai buvo tik tai tokia psichologinė provokacija. O kada ateis pas jūs Čmilytė, ar tuo labiau Šimonytė, kas nors į ją svies, kokį nors pomidorą ar akmenį, jokios derybos neįvyks.
tai ar turi Šimonytė su Čmilyte ir jų apsauga visą tai numatyti. Jeigu mitingo dalyviai norėjo susitikti su valdžios atstovais, tai privalėjo išskirti žmonės. Konservatorių moralinis veidas yra išryškėjęs dar kuomet Landsbergis vadovavo sąjūdžiui. Žmogui 89 metai ir jisai vis dėlto su tokia paaugliška ambicija, su tokiu atkaklumu siekia, kad būtų pripažintas istorijoje pačiu pirmiausiu, pirmuoju, prezidentu būtinai, valstybės vadovu, dar kažkokiais titulais, vis jam maža ir maža. Kuo paaiškintinas toks žmogaus menkumas? Tuo pačiu, kaip ir kitų vadinamųjų profesionalių patriotų. Tie, kurie juos puldinėja demagogiškai, vis bando įrodinėti, kad jie dirba prieš Lietuvos interesus, kai tuo tarpu nuo sąjūdžio laikų vyko ne politinė kova, o vyko kova už pirmaujančias vaidmenis valstybėje. Būtent todėl sąjūdis puldinėjo komunistus. Ne dėl to, kad jie buvo prieš Lietuvos nepriklausomybę, tai yra visiškas melas, galbūt jie anksčiau ir buvo, tačiau jie visi suprato, kad reikia greitai persiorientuoti. Ir todėl Algirdas Brazauskas pradėjo veikti tikrai visai naudingą darbą. Jis tikrai buvo perkūnsargis nuo Maskvos čia Lietuvoje. Ir būtent jo šešėlėje Landsbergis su visų sąjūdžių galėjo išlikti ir iškilti ir po to dergti tuos komunistus. O tie komunistai jau buvo nebe tie baisūs raudonieji fašistai, kurie žudė ir trėmė. Tai jie buvo visai ne tie žmonės. Tačiau tie, kurie juos pradėjo kritikuoti sąjūdžio laikais, būtent sąjūdis ir būtent Landsberginė sąjūdžio dalis, jie greitai persirengę suknę pradėjo tikrai dirbti Lietuvai naudingą darbą. Labai paprastai. Landsbergis po kovo 11 dienos ėmė taip smarkiai radikalizuotis, kad niekas negalėjo net įtarti jame tokios narsos. Kada jisai tapo LTSR aukščiausiosios tarybos deputatu, jos pirmininku ir įgyjo kaip tarybinis deputatas neliečiamybę. Taip pat ir visi kiti sąjūdžio nariai, kurie buvo išrinkti į LTSR aukščiausiąją tarybą. Dar daugiau, kas nuo karto keliamas klausimas apie KGB agentų išslaptinimą. Girdi, kodėl konservatoriai ir tuo labiau kiti neleidžia išslaptinti KGB agentūros. Ogi todėl, kad po to, kai tapo aišku jau 1989 metais, kad Tarybų sąjunga pralaimėjo geopolitinį šaltąjį karą prieš NATO ir galės iš viso suirti, o tai jau buvo aišku Lietuvos VSK, tai yra KGB pirmininkui Eduardui Eismontui, jau 1990 metų pradžioje, kad sąjūdis laimės rinkimus ir skelbs nepriklausomybę, todėl ir agentai 1990-91 metais, kuomet KGB aparatą perėmė nauja Lietuvos vyriausybė ir konkrečiai Mečys Laurinkus, tie operatyviniai darbuotojai rusai, kurie buvo tokie aršus, pamatė, jog pralaimėjo, jie arba pasitraukė, arba išvažiavo iš Lietuvos. Ir jų iš viso nebuvo tiek jau daug. O lietuviai padėjo Laurinkui ir sąjūdžiui valyti ir pertvarkyti slaptąsias tarnybas. Visų pirma KGB, kuris keitė paskui savo pavadinimus, ir milicija, kuri tapo policija. Būdamas pats sekamas nuo 1992 metų, už ką kabutėse esu dėkingas niekšui Baliui Gajauskui, kuris tuo metu vadovavo Valstybės saugumo departamentui, galiu tvirtinti, kad dauguma, tikriausiai dauguma, pagyvenusių ir vidutinio amžiaus agentų, būtent saugumo ir policijos, buvo perverbuoti, įskaitant ir iš inteligentijos tarpo. Ir todėl iš naujo dabar kelti jų pavardes, skalauti jų pavardes, pritraukti prie jų dėmesį, valdžiai visai nereikia, kadangi ta visa didžiulė agentūra puikiai dirba Lietuvos valstybiniams interesams, savo naujam šeimininkui, kuris laimėjo prieš jų šeimininką. Tai būtent NATO slaptųjų tarnybų bendryje. Ir todėl tie, kurie vis kelia šitą klausimą, nu praktiškai užsiminėja antivalstybinę veiklą. Antivalstybiškai pasielgė iš esmės ir vienas iš šeimų sąjūdžio mitingo organizatorių Raimondas Grinevičius. Jisai tiesa po mitingo Gedimino prospekto ir Tumo Vaižganto gatvių sambryžoje ragino dalyvius nesivežti link Seimo, išsiskirstyti ir žadėjo, kad jie kels tarptautinį skandalą. Tai yra visai gražu ir teisingai, taip ir reikia daryti.
kelti tarptautinį skandalą ir kreipsis jie į vakarų valstybės, bet taip pat ir į Rusijos ir Baltarusijos valstybės. Tai yra, kurios jau visiškai atvirai fašistinės. Baltarusijoje jau nežinia, kažkuris kartas įvyko valstybės perversmas, kada buvo neleista pradėti eiti pareigas išrinktoji prezidentė Svetlana Tichanovskaja. O Rusijoje įvyko fašistinis perversmas, jau atviras, jis buvo rengtas visus 20 metų, pernai 2020 metų Liepos 1 dieną, kada buvo sunulinti arba išlyginti, jeigu taip galima pasakyti, prezidentiniai terminai. Ir Putinas dabar galės nuo nulio pradėti iš naujo pretenduoti į prezidento pareigas 2024 metais. Štai į tokias valstybės kreipiasi žmogaus teisių gynėjai. Baltarusijoje iki šiol per metus nužudyta per 10 žmonių, daugiau ten apie 16, 630 politkalinių, 10 tūkstančių politinių pabėgėlių. Na ir aišku, niekšai valdžioje tuo pasinaudos ir sakys, kad va tikrai jie veikia antivalstybiškai. Ir turim tai, kad į demagogiją, į demagoginius išpolius vyriausybė, konservatoriai nemoka atsakyti kitaip, negu atsakomąją demagogiją ir statymų žmonių prieš faktą. Tai yra senas tarybinis įprotis intriga, tai yra, kada veikiama už nugaros, o po to žmonės tiesiog pastatomi prieš faktą, kada jau per vėlų. Štai prie ko veda demagogija iš vienos pusės ir niekšybė iš kitos pusės. Šiame vaizdo įraše siekiau tik parodyti dvigubą buhalteriją ir demagogiją bei niekšybės iš abiejų pusių. Jeigu kai kuriems primityviems žmonėms atrodo, kad taip sakydamas aš pats remiu vyriausybę, tai aš ją niekinu labiau negu kas kitas. Tačiau vadinti šitą valstybę fašistinę, palyginant su Rusija, Baltarusija, Kinija, Šiaurės Korėja, tai būtų demagogija. Fašistinėme šitoj valstybei aš vadinu vien tik tai slaptasias tarnybas, kurios tikrai per agentūrą ir visas jau paminėtasias priemonės valdo šitą valstybę. O niekšai valdžioje, tai yra viešieji politikai, tam ir yra niekšai ir bailiai, kadangi nieko met nesutvarko tų slaptųjų tarnybų, kadangi patys jų bijo. Todėl galite atstatydinti konservatorių ir liberalų vadinamojų vyriausybę. O totalus visuotinis sekimas liks. Su kuo ir sveikinu.